tolimų tritaškių metimų trečiasias LKL finalo serijos rungtynes uždaręs Marius Grigonis įspūdingai atsisveikino su Kauno Žalgirio klubu. Trejus pastaruosius metus žaliai baltų garbę gynęs žaidėjas kitą sezoną persikels į Maskvos CSKA ekipos gretas. Ryškiomis spalvomis pažymėtą etapą gimtojo miesto klube užbaigė žalgirietis, prieš palikdamas klubą paskutiniame interviu su Žalgiris TV, treniruočių salėje pasidalino įspūdžiais apie sezonus su Kauno ekipa. Grigonis, kokį tašką kalą šios dienos rungtynėse 84-73. Smagu, vat, šiaip labai greitai šitas sezonas praėjo, labai smagiai ėjo ir čia ne ta, kad pandemija buvo jo, bet sakau, mum viduj, tai viskas labai smagu buvo, labai greitai ėjo ir užsidarė toks sezonas ir jau pasinės mėnesius buvo gaila, kad sezonas užsidarinė, nes vis tiek tokioj komandai norisi išbūt kuo įmanom ilgiau. Nigelas yra minėjęs po tų trečių rungtynių, kad nepaisant to, kad LKL visi žinojo, kad Žalgiris yra stipriausia pagal pajėgumo komandą popieriuje, vis tiek reikėjo tą įrodyti dar ir visų atkrintamųjų metų ir nereikėjo šokti per griovį, nepasakius op. Tai kiek buvo, nežinau, sunku ar nesunku susikoncentruoti tom visom atkrintamom po to, kai jau Eurolyga baigėsi ir tų aukščiausio lygio rungtynių nebeliko? Tai manau, tai atėjom į tokį kažkokį režimą, tai tik finalo serijoje visi susikūpėm ir tos dvi rungtynės tikrai, manau, neblogas buvo. Trečios rungtynės jau vis tiek galvojo, kaip eisim, kas vyks viskas po rungtynių. Čia einant ir su treneriu šnekėjau, irgi sunku labai buvo tas be in the moment. Tai sunku visada, žinau, kad prieš finalo tokios rungtynės, ypač kai žinai, kad laimėsi ir jau tų bandai save nuteikti, kad tik negalvoti, bet čia yra normalu, sakau, tai tos finalo rungtynės, tos porą rungtynės tikrai buvo visai geros kokybės iš mūsų pusės. Žinau, kad trenerių štabas bandė daryti tokių visokių nedidelių, bet labai smagių žingsnių, kad išlaikytų jūs tame momente. Buvo ir ta taurė apklijuoti lipdukais ir po kiekvienų rungtynių nuplėždavot po lipduką ir pamatydavot vis labiau atsiveriančią taurę. Tai kiek tie dalykai padėjo išlaikyti jūs? Ir kiek smagu buvo, aišku? Nu čia Martino tokie dalykai, jis mėgsta tokius prigalvot dalykus, tai smagu. Mes paskui jokaudom, įdomu, kas ten po tais lipdukais ir kai Tomas pasinė lipduką nuplėšė, pamatėm, kad turė, nu, šiaip smagu, tai visi tokie inside jokes yra svarbu komandai. Vėlgi, ne visos komandos tą turi ir buvo smagu, kad mes tą turim. Aišku, jau dabar galim taip šnekėti, kad tu baigi šitą etapą Kaune, tu pakelsi sparnus į kitą komandą. Apie tai, aišku, žinojau, kuris laikas, sakyk, tas sprendimas palikti Kauną, aš įsivaizduoju, jis ir lengvas, ir sunkus, ar ne? Nes lengvas gal iš tos pusės, kad tu keliauji į dar aukštesnį lygį, sunku, kad Kaune matyt patiko tau čia tai. Nu kaip, čia mano miestas, čia pirma, tai čia mano šalis, antra, čia yra mano miestas, tai man kitaip ir negali būti, kad nesmagu. Buvo šiai viskas su šeima praleisti tiek laiko, vis tiek buvau senai praleidęs tiek čia nuo draugų iki visumos, tai šiaip sakau, kaip prasidėjo tas sezonas, norėjai negalvoti apie tai, sezono metu pradėjo ateiti visokie tie pasiūlymai ir kaip pirma mintis iš karto liūdna ir gaila, nes nori palikti ir čia vis tiek, manau, kas su manim bendrauja, žino, kiek man reiškia tas klubas ir miestas, tai sakau, iš pradžių toks ateina liūdesys, bet paskui viską supranti, esi sportininkas ir nori aukščiausių tikslų ir nori visada kiekvienais metais kil kažkur tobulėti ir tokie pasiūlymai nesimėto, manau, čia nei vienas logiškai mąstantis žmogus nebūtų jau atsisakęs tokio pasiūlymo. Kiek tau buvo smagu girdėti, kai po trečių LKL finalo serijos rungtynių Martinas Šileris kalbėjo apie tave, kad tu esi vertas to pasiūlymo, esi vertas keliauti toliau ir džiaugiasi, kartu jis džiaugiasi, kad tu gauni tokią progą. Negirdėjau iš tikrųjų. Negirdėjau. Bet aš tau pasakiau, ką jis sakė. Tai smagu, mes turim gerą santykį, aš manau, su Martinu, bet jis su visais žaidėjais, taip, manau, bendraujas toks labai yra iš savęs, yra tikrai labai geras žmogus ir nežinau, kas apie jį galėtų blogo pasakyti, ten gali kaip treneris, galėtų ten turėti savo nuomonę, bet pats kaip asmenybė, kai žmogus, tai sakau, jis yra toks geras ir manau, visiems gero visą nori. Pamenu, esam kalbėję berods
prieš tavo pirmą sezoną ar pirmo sezono metu, jog tu savo karjeroje visą laik stengiai susidėlioti tos logiškus žingsnius, žaisdamas antrojo Ispanijos lygoje keliauti pirmą, tada į dar aukštesnį turnyrą, kaip Europos taurė. Tai sakyk, tie 3 metai Žalgiryje irgi yra tas logiškas praeitas etapas, kuris ir tau leido paaugti iki to dar aukštesnį lygį. Tai buvo, jo, tai kad tas šuolis bus Žalgiris tai, bet tas yra tikslas, bet tu niekad taip kažkaip labai nesureikšini to. Nu, tikslas tai tikslas, bet kad kas nors būtų man pasakę prieš 9 metus, kad pasirašysiu su vienu geriausiu Europos klubu kontraktą už didžiulius pinigus, tai nebūčiau niekada patikėjęs, nors buvo, planas buvo toks, bet būčiau sakęs tiek, tai turbūt nesąmonė. Kalbant apie tą naują karjeros stotelę, kokie argumentai tave būtent tam patraukė persikelti į Maskvos CSKA klubą? Aš aišku nešneku apie tuos visus tikslius skaičius finansinius, bet vis tiek jie tau kažką turėjo žadėti ir iš tos minučių pusės ir rolės pusės. Šiais laikais man atrodo nėra tokių dalykų, bet aš nesusidūrės, kad aš žadėtų minutės ar kažką. Tai yra visų pirma, tai sakau, iš sportinių principų tu nori visada pasiekti kuo įmanoma daugiau, kuo būti geriausiu žaidėju ir daugiausiai pasiimti titulų kiek tik įmanoma. Nes kiek mes čia žaidžiam 10, nu gerai, Jankis, kuo 30 žaidžia, tai bet normalus žaidėjas 10-15 metų max žaidžia. Tai tu nori viską išsimti iš tų 15 metų kuo daugiau, tai Maskvos komanda yra, nu kaip, jinai yra viena geriausių Europoje, tai kaip pasiūlo tokią komandą, tai jis labai labai sunku atsisakyti. Buvo tas pokalbis su Dimitriju Tudžiu, gal jis kažką pasakė, pasveikino, kad smagu, kad atvyksi? Jis man paskambino, kaip pats jau oficialiai apie paskelį pasakė, kad čia buvo mano noras ta įsigyti, tai visada smagu išgirsti iš jo, bet visada su treneris kaip šneki prieš sezoną ir sezono metu net dažniausiai sutampa, tai aš jau per tokią turiu kažkoje patirtį, tai labai nesureikšinu, smagu susipažinti, bet susipažinsim taip giliau jau sezono metu ir žiūrėsim, kaip mums seksis tą ryšį turėti. Ir pabaigai norėjau paklausti apie komandą, kurią tu palieki ir keliesi į naują, tai apie Kauno Žalgirį. Pažįsti Martiną Šilerį, pažįsti tą visą trenerių štabą. Daug žaidėjų čia iš esmės keisis, nes jie išsivaikšto po skirtingus klubus. Kokią tu įsivaizduoji Žalgirio ateitį, žinant, kad šiame klube lieka ir Jankis, ir Lukas, Milas, tie patys treneriai. Aišku, bus naujokai, apie kuriuos dar ne visų žino, bet kokią tu matai Žalgirio ateitį? Taip, Žalgiriui matau ir noriu visą tik geriausios ir tos šviesiausios ateities. Šiais metais buvo toks kaip ir tokia kombinacija tarp mūsų, kas likė ir po Šaro, ir daug patirties turi su Martinu, tai su jo nauja ta kultūra, tai mes vieni kitiem padėjom, tai jis kitais metais tikrai daugiau ir tos patirties turės ir manau, kad ir daug ko išmokės iš šito to sudėtingo sezono, tai manau, kad viskas turėtų būti gerai, vėl priklauso nuo koks biudžetas bus, kokie žaidėjai atvyks. Na, šiaip sakau, daug tokių turi dėlionių sukristi ir kad būtų sėkminga komanda ir kad viskas gerai. Tai tik visada sėksiu Žalgirį, visą palaikysiu ir čia vėl čia to krepšininko keliai nežinomi, tai čia kad išvyksiu, tai nereiškia su visam. Ir visą daug prisikaupė. Kad būtų Žalgiris, kad būtų pergalės, kad nuolat